Bravo, gerai. Jaunas Madaras, jo antras sezonas Belgrado Partizan klube. Labai jaunas, labai perspektyvų žaidėjas. Vėl tai tokie klubai kaip Bostonas Celtics ir dairosi į jį. Dar palaukim, pažiūrim, kaip dabar čia komentatoriaus bus šitas garsas, kaip lietuviškai. Prikaitrodymų prieš savo buvusią komandą. Dabar Žalgiris pelno pirmąjį tašką 2-1. O, gaidų krepšį, Matijas Lezoras, gauna bloką. Gražus stogas. Nutraukė derinį Lezoras, bet nori viską dar. Negalima be tokių pokštų ir Žalgiris iš karto gauna bausmą už tai, kad praranda kamuolį jau apsigynęs. Ginanas Evansas gerai pramušė taškų. Aišku, tas jo perdavimas rungtynių pabaigoje vos nepavirto į lemiamą klaidą, bet nugalėtojai neteisiami. Zekas Lidei. Madaras. Iš toli. Ar tikrai jau buvo prasivežęs, galėjo pats mesti, bet negailėjo paso komandos draugui. Oi, užsivedė kamuolį ten. Ginanas Evansas kentėjo nuo izraeliečio. Dabar atakuoja miestų iš vieną. Čia Šmitas prieš Zekį. Taip, Ledėjus Eurolygoje renka po 19 naudingumo balų į dešimtuką patenka kaip Matijas Lesoras. Čia Kevarius Ateizas. Gera pikarolo gynyba, agresyviai, be baudos. Dabar viens iš vieną reikia apsiginti. Ir vis tiek. Praėjusiame sezone, kai žaisdamas Maccabi komandoje, jis savo karjeros rungtynės sužaidė prieš Kauno Žalgirį. Ritmą gali pajusti labai greit. Šis žaidėjas Rolandas Šmitas iš vidutinio tikėjimo. Taip būtent ir atrodo, kad vis smagiau jaučiasi būdama Žalgirio lyderiu. Taip. Zekas Lidė. Dabar Partizanas be tradicinį žaidėją žaidžia ir įdomu bus šitokius derinimus. Na, pats Dante Exumas yra pasakęs, kad po sezono Barcelonoje labai norėjo atsidurti ten, kur jam leis daugiau kurti žaidimą. Čia Lukas. Turi priversti mesti arba tokius metimus iš vidutinio nuotolio, ar apskritai jį padaryti metiku, kuris jis nėra. Vėl gerai, tik ne viskas pasirodo, bet labai gerai už erdvę kovoja ir tos kamuolius numušo, jeigu pats negali pasigauti. Čia Kevarius Ateizas, Lukas Lekavičius, vėl jis su kamuoliu, vėl jis įvykių centre. Oi gražiai, super! Ekstra pasas. Dabar irgi vėl kas įsiveržė 3 sekundžių aikštelį, atsivėrė iš karto į rotacijos ėjo, bet matom, kad negaili Luko ir jį atakuoja kitoje pusėje. Taip, Lukas kentės ir Žalgiris kol kas turi kentėti ir vėl klaida pradėjus ataką. Čia net nespėjom pamatyti šito epizodo, kaip Žalgiris prarado kamuolį, Kevarius Ateizas tiesiog išmaksvytis. Ir nukirtimas, jo, čia yra klasikinis darinys irgi, kur Mintinas labai mėgsta žaisti iš ragų. Butkevičius, taikytas Arno Butkevičiaus tritaškis Eurolygoje, labai svarbu, kad jis pramuštų, kad Ignas Brazdeikis pramuštų ir kad Žalgiris būtų dar pavojingesnė komanda ties perimetru. Butkevičius. Malačius perėmė kamuolį ir dėjimas. Ne. Pagailis Kevana, Tomas Dimša, Žalgiris turi 9 sekundės. Vėl plačiai rikiuosi žalgiriečiai. Išplėtė aikštelę, tikim popas, Lukui erdvė. Vietėjos super. 22 vėl Dante Exumas, dabar Luko Lekavičiaus nėra, Tomas Dimša prižiūrė Australą. Čia gera opcija yra iš to klasikinio, kad mūsų būtų dabar gera situacija tapoti. Žalgiris kol kas renkasi žaisti pick and roll'ą, čia Kinanas Evansas nusimeta kamuolį Edgarui Ulanovui, Ūlė iš toli, spaudžia laiką. Bet išlaiko koncentraciją, išlaiko tikrai tą psichologinį stabilumą, kaip sakant. Čia Kinanas Evansas praleido. Pirmieji be amerikiečių taškai. Gerai, gerai. Čia ir nebesileidžiant į kamuolį. Gal ir kistų, bet aš ne. Pamatysim, čia Kinanui Evansui. Taip, jau pati blogiausia variantą. Ojo, ir vėl tokios klaidos kaip. Ūlė iš karto po kraskino, Birutis vėl laisvės po krepšilo, bet dabar. Taip, čia jau reikia galvoti kitas kombinacijas, taip. Vėl uždenaino, vėl numušė derinį, timingas lūžo, dabar Evansas sukūrė net iš vieną. Susiblaškė. Panteris. Kairė pusė, kai praneria tarp dviejų žalgiriečių du. Tiesiai šokį į viršų ir paso duodi, o ne į priekį šoką, nes gynybos jau sustatytos yra, rotacijos yra ten vietos. Kevinas Panteris vėl migre. Atrodo, promušė tą pirminę bangą, vėl turėjo laisvesnį koridorių, tik nepataikė amerikietis čia po susikeitimo Kevino prieš Panterį. Čia yra šitį puolimą. Dar vienas geriau kamuolį valdantis žaidėjas. Taip, čia Lukas Lekavičius iš toli. Čia buvo ispaniškas pikinolas. Ir gerai paruošė
užtvarą. Nu, jau reikia spręsti, jau reikia spręsti. O, geras koks perdavimas. Gražiai. Žalgirio klaidų 13 taškų yra surinkę, Žalgiris 3 taškus po Partizano 4 prarastų kamuolių. Panteris, Dimša jį prižiūri. Jo, čia buvo derinys Nanali, bet Nanali... Jokio spaudimo ar nepasitikėjimo savim. Sezoną jis pradėjo ne su tokiais gerais skaičiukais. Čia vėl perdamas į pranašumo situaciją. Vėl galvojom. O dabar įsimetimas po krepšiu bus. Dalį viskiauna, pražanga polibe. Nu ką? Ko kamu? Ne, nu Taileris Kevinas su Juali po papetru nenorėjo labai ilgai gražinti kamuolio amerikietis. Laisvus gerus metimus įsimesti tavo gynybą iš karto vėluoja ir tu ne tik, kad lengvus taškus atrodo transitionę greitam pulime, bet ir koncentraciją turbūt. Čia Kevinas Panteris, dar vienas jo metimas ir vėl klasė Partizanai. Čia dabar į hand-off eina Nunalis, matosi iš to derinio dabar vėl keičiasi, mato pranašumas po krepšiu. Šmitas gali pabandyti atstovėti prieš Lesorą, tą ir bando daryti. Lesoras. Bet svarbu, kad irgi pateko į tą patį traukinį, kuriame Žalgiris pasivažinėjo. Šmitas. Išvestas metimui, Latvijas iš toli, treipumą tokio kamulio paspaudimo. Vėl darinys iš rankų ir matome, eina iš karto stegeris metikui, Trifūnų bičiui. Ir Trifūnų, taip, Madaras vėl būtų nublaškę Žalgirį į didžiulį deficitą. Ir vėl slipas po krepšiu. Čia buvo gera proga. Užsiima poziciją prie Žeką Lidėjų. Ir kaip ir pirmojo kėlinio metu, taip ir dabar. Lidėjus prieš Rolandą Šmitą. Krepšiu, jo, po krepšiu. Bentis prieš Butkevičių, Visoras. Pagalba. Negoti, reikia sustabdyti kamuolį ir priversti kamuolį. O, lipdo kamuolį prie lentos Matijas Lesoras, o vėliau nuo Kevariso Heizo. Jamas Madaras. Nanali. Žalgiris keičiasi dabar viską. Vėl. Oi, gera pagalba, Heizo ketvirtas stogas. Dabar jau ir Kevariso Heizas gali sakyti ne per mano pamainą ir ne mano teritorijoje. Geras. Geras, iki viską. Ir gera gynyba, vėl perintis kamuolys, bėga greita. Ignas Braždeikis, greitame polime, sudėtingas metimas. Bet ką atako? Bet žinai, šita pražanga jau ketvirta, Lukui Lekavičiui į dvigubai skaudesnė Žalgiriui. Taip, čia geras, čia. Oi, gerai, tiek iš viršaus. Ir visa gynyba ir paskui vyksta viršui užtvarą metikui, bet Žalgiris gerai skaitė, nes jau... Ne pirmą kartą mato šitą derinį. Kaip toliau, kaip Biblija dabar skaito varžovo polimą Arnas Butkevičius. Yra. Gerą neįvietė kamulį Lesorui, toliau ieško Lesorui kamulį. Dabar Hailo vėl Lidėjus, vėl geras įsikeitimas. Ir Andžiusičius. Tas žmogus, kuris yra bene geriausias tritaškininkas savo komandai. Taneris Kevana. Geras įkirtimas Ūlės, super. Arba metimas, arba pasas į kampas. Ieško Andžiučius, kaip atakuoti. Tik su įsikeitimais, kaip ar gynėjo. Dabar vėl, būtų iš vieną situaciją, geras įkirtimas Arno Butkevičiaus. Igi. Ir Igi gerai. Iki penktos pozicijų. Ir keičiasi visi, aišku, dengimaisis Andžiusičius. Atsigrato kamuolį. Gera pagalba buvo iš tikras pusės. Šmitsas padėjo. Ir dabar vėl. Tad čia jo. Ir dabar vėl. Kentėti gynyboje. Drausmingai. Egzumas. Oi, tos čia geras perdavimas. Tik ramiai dengtis, toliau drausmingai. Taip, ir kantriai prižiūrėti šį vyruką Kevina Panterį. Gerai, Arnas. Kokia čia pražanga švilpia, ne? Dabar, kad jis turi būtas rusio, buvo jisai perskaitas technologijų techninės pražangos. Na, su dešiniu rankas ir ten Panteris kažkaip tai... Fėdamas ten tą pražangą, aišku, žiūrit su ta dešinė Arno Butkevičiaus ranka. Jo, techninė. Nu, gal ir norėjusi jos, nes jau užteko, tai nori kažkaip tai gal, kad jis atkaip dėjams ir jos gerbti. Tai aš suprantu ir pateisinu tikrai kiekvieną ataką, bet negalima dabar perdėkti, kad nebūtų... Taip, reikia dar pagalvoti apie tai, kad turi likti rungtynėse. Tautvydas Sabonis turi raminti savo buvusį trenerį jaunimo rinktinėse. O čia Kevinas Panteris. Bold online. Įsimėte pasą ir laiku atėjo TC perimti kamuolį. Dabar po krepšiu yra mismečas. TC iš vidutinio nuotolio.
super. Traukės gal, nes jis taip ranką atgal kirto, matėsi, kad ne, na, nepasitikės. Šią ritmo tiesiog nejaučia, mesdamas iš toli Zekas Lidėjų, Molius Polime, Partizanas tokius ir susirenka. Devintasis Polime atkovotas jų kamuolys. Čia. Jo, judėjo, Arnas sujudėjo, tiktas vienas, aišku, pagalbų buvo trupas surasti, kaip įvesti kamuolį. Labai toli nuo krepčio Taineris Kevinas, bet prieš šį Trifunovičius reikia bandyti žaisti. Ir iš karto yra 2 plus 1. Štai taip. Dabar patris mūsų Vanovas. Vanovas praleidžia. Ir praleidžia, gerai, vat geras sprendimas. Čia yra superinis pas. Vėl Dante egzima su kamuliu. Atsitraukė, jo, atsitraukė. Dabar high-low situacija ir čia Matijas Lesor. Neduoti taip lengvai priimti tose high-low situacijose. Bet jau dabar gelbėti reikia kokiais pametimais. Ignas Brazdeikis savo su kiekvieną prabėgančią sekundę. Atakuoja Luka, aišku. Ir ilga Partizano ataka. Iki pat galo žais Partizanas. Ir Zekas 2-taškį metimą. 40 sekundžių dar lieka šiuose rungtynėse 10 taškų skiria komandas. Kinanas Evansas iki galo. Aišku, neskubės. Aišku, būdų dabar nereikia daryti, nes čia irgi santykis su tarpusiu, bet čia, aišku, nereikėjo. Jau aišku, kas šiandien iškovoja pergalę. Ai, dar ataką atiduoda. Taip, ir čia Dante Egzumas. Čia dar mano Dalyna putaškė. Nepaleiskit. Taip, nėra paskutinio Jameson analizė tritaškė, bet nėra.